prašau. Labas, merginos. Mano vyras man pasakė, kad mane myli po 6 metų bendro gyvenimo. Oho. Po 6 metų bendro gyvenimo. O nerašo, kodėl jis taip ilgai tempė? Nerašo, žinok. Bet tai labai įdomu būtų sužinoti, vat, kodėl žmogus tempė 6 metus, kad pasakytų... Ir kas turėjo vykti po tų 6 metų, kai tau 6 metus žmogus, su kuriuo tu gyveni po vienu stogu ir tau vat, ima ir pasako, ko niekada nesakydavo. Nerealu. Aš nesakau savo antrai pusiai, kad jį myliu. Jausti, rodyti moku, tačiau sakyti neapsiverčia liežuvis. Galbūt dėl to kalta vaikystė, pasakymo aš tave myliu mūsų šeimoje nebuvo dalymasi, bet vis tiek rodymas meilės veiksmais man yra 100% reikšmingesnis nei to pasakymas. Aš žinokit, jums pritarčiau. O aš ne. Aišku, abu dalykai yra geriausia, bet kai tu švaistaisi tik tais aš tave myliu, o tavo veiksmai sako ką kito, tai tada apie kokią meilę mes kalbam. Jeigu tai eina ir veiksmas, ir jausmas, į tą pačią pusę, tai tada viskas ok, bet jeigu tu žinai tik tais... Ne, aš pritariu, aš negaliu čia ginčyti, žinai, kad, nu, ta prasme, jeigu tu sakai, kasdien aš tave myliu, bet apsisukęs, žinai, iškulniuoji permėgot su kita, arba, nu, taip, arba šiaip ką nors blogo padaryti, tai ne, tai, ta prasme, tie žodžiai tai yra beverčiai, žinai. Bet vien tik tai man rodymas kažkokia, nu, rūpestis ir nepasakymas man irgi toks truputėlį ne iki galo numėgsta kojinė tokia, žinai, kur ties pirštai skylės tokios. Nu, bet man kažkaip taip. Gerai, keliaukim prie kitų laiškų. Čia rašo, mes susipažinom, po 3 dienų pažinties paspalvinom, po 4 dienų pažinties prisipažinom, kad vienas kitą mylim. Dabar jau esame 7 metai kartu ir 1,5 santokoj. Bet kad aš svarstau, žinai, po 8 dienų tu jau jauti meilę tam žmogui. Po 4? Po 4, nu, bet čia po 4 Ai, dar po kitų, nu, gerai, po 8 dienų, tu jau viskas, jau jauti tą meilę. O jeigu tai yra tas, va tas, nu, žinai, kur tu sutinki ir tai yra tas vienintelis. Ir tada tas supratimas tau ateina, kad čia tas. Ne, valio, žinai, jeigu tau tas jausmas išeina, žinai, iš vidaus ir kad tu nenori jo laikyti ir nori jo pasidalinti ir nori pasakyti, tai tada aišku, viskas na, gerai. Sveikos merginos, pirmą kartą prisipažino meilį vienu metu per naujų metų naktį, šaudant ververkams, kažkaip gavosi, kad abu pasveikinom ir pasakėm kartu, kad aš tave myliu. Čia labai neblogas. Kai vyras prisigėrė ir užsimanė namo eiti naktį ir einant prie visų pradėjo kabinėtis, aš jį sustabdžiau, atsisėdau ant solelio ir aš pirmą kartą po 3 metų jam pasakiau, ką tu čia darai, aš juk tave myliu. Ryte tikėjausi, kad jis neprisimins, bet jis tik pabūdęs paklausė, ar nesapnavo. Va, kas gali išprovokuot, pasakyt, kad aš tave myliu, kad girtas vyras prie žmonių kabinės, neįtikėtina. Geras. Sveikos, vyras prisipažino, kad myli labai greitai, gal po kokio mėnesio susitikinėjimo, prisipažino paspalvinimo. Beje, ne vienas laiškas yra, kur po spalvinimo ar spalvinimo metu vyrai ima ir vat, kažkaip tai atsiveria labai. Tai vat, kartu esam daugiau nei 10 metų, bet žodžiai myliu, mylimukas ir panašiai, namuose skamba kiekvieną dieną ir ne po kartą. Mm-hmm. Čia rašo, mane išprovokavo pasakyti myliu, kai žiauriai prisidirbau prieš vyrą ir mačiau, kad jis labai piktas, nors jį išvesti iš kantrybės sunku. Tai priverčia pasakyti, kad myliu, nors tu nenori. Tas irgi kažkas. Ne. Kai vaikas pasako, kad myliu, tai man atrodo taip nuo širdų ir mielo. O kai žmona pasako, kad myliu, kažkaip nežinau, taip sako, nejaučiu tuo metu. Kažkaip man atrodo geriau tą meilę jau rodytų. Kodėl taip yra, negaliu paaiškinti, o pats irgi stengiuosi rodyti meilę, o nesakyti myliu. Nes kaip pagal Mikutavičių, po tiek kartų myliu, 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 darosi bloga. Mm-hmm. Čia rašo, mes susipažinom ir jis po savaitės jau man prisipažino, kad mane myli ir kad jis mylėjo vos tik pamatęs. Po 3 metų draugystės mes susitokėm. Labas merginos, aš savo vyrui ištariau myliu po 1,5 metų draugystės, kai nutarėm gyventi kartu, dar tą progą dovanoju jam pagabuką ir galvojau, ką išaižyti ant kitos pusės, tai galvojau, myliu tave ir tai buvo pirmas kartas mano ištartas, aš tave myliu, mylimam žmogui. Čia rašo, mano brangusis prisipažino meilėje po 2 mėnesių mūsų pažinties, o aš jam atgal, kad myliu, pasakiau tik tada, kai jis gavo raštišką savo pirmosios santokos skyrybų dokumentą. Nes kai mes susipažinom, jis buvo išsiskyręs, bet oficialiai dar žodžių nebuvo visi popieriai pasirašyti. Šiandien jau esame virš 2 metų kartu ir karts nuo karto pasiklausim viens kito, ar tu vis mane dar myli. Su vyru esam 12 metų, nepamenu, kuris pirmas pasakė, aš tave myliu, bet ir dabar dažnai viens kitam pasako, myliu tave, tik tą daryti reikia ne per dažnai, nes tie žodžiai netenka tikrosios prasmės. Nu, va, žinai, kur kiekvieną dieną tas toks, aš tave myliu, aš tave myliu, labank, aš tave myliu, aš tave myliu. Man atrodo, toks gali, nu, kaip ir jau nebesureikšmini to, ne? Nėra, kad jau nebegirdi netgi to žodžio. Girdi.
Nežinau. Girdi. Man toksai, žinai, kaip ten pavalgyti, nueiti tualetą, toksai gaunasi toks visiškas kasdienis reikalas. Ne. Gerai, tai laukiam, žinokit, jūsų laiškų galite rašyti. Manau, kad dar atrasim laiko grįžti prie šios dienos temos. Mes 17 metų kartu su vyru, jis dar nekarto man yra pasakęs, kad mane myli. Kaip liūdna. Nu, čia tai liūdna. Nu. Tai labai geras, žiūrėk. Mano vaikinas pirmą kartą pasakė, kad mane myli po savaitės nuo draugystės pradžios, bet per miegus. Ir sakydavo beveik kas nakt. Geras. Bet aš nieko nesakiau ir laukiu, kol pasakys nesapnų pasaulyje. Pasakė mėnesiui praėjus po draugystės pradžios. Bet kai geras, išgirsti pirmą kartą. Bet aš kartą žinai, kad ten tau sako per miegus, gal ten ne tau, gal ten jisai kokia eks savo sapnuoja. O čia truputėlį toks liūdnesnis laiškas. Labai diena, paskutinį kartą myliu pasakiau prieš 10 metų, tikriausiai todėl esu vienišas, nuo to laiko turėjau keletą rimtesnių draugysčių, tačiau nei viena iki myliu nenukeliavo. Neseniai pradėjau susitikinėti su miela panele, tačiau gavau velnių, kai pasakiau jai pasilgau. Oho. Na jo. Bet kokie skirtingi žmonės yra, žinai, ir va čia tas mylių reikalas labai gerai, kai sutampa dviem, aš jau tada sakiau, kai mes apie problemą šnekėjom, kad žiauriai gerai, kai sutinka du sakytojai arba, pavyzdžiui, du nesakytojai. Mhm. Nes kai sutinka vienas sakytojas, kitas nesakytas, tai tada kuris nors labai parinasi. Raminta taip įdomiai užklausė, sako, mano vyras sako, kad myli tik tada, kai prigeria, tai nežinau, ar čia skaitosi ar ne. Nu, sako, kad kai ten jau esi išgėręs, tai sakai tik tai teisybė. Ar kaip ten teisybė kalba? Nu, ne visada. Būna, kad ir nusišneki, kai esi išgėręs. Žodžiu, aš sakyčiau, kad nu, priimki tai, bet nu, nėra fainai, kai tik tais išgėręs vyras, ne? Tai sugeba tau tai pasakyti. Gal bailus labai, žinai, neišgėręs. Arba galbūt nemokantis rodyti jausmų. Galbūt. Esu iš tų, kurios nemėgsta daug kartų kartoti, kad myliu, kada mes vienas kitam tai pasakėm, tiesą sakant, nepamenu, bet kai myli pasakom per dažnai, kad tai neprarastų prasmės, vyrui netgi pasakau, nu, žinai ką, gal jau per dažnai girdžiu tą myliu, bū geriau kaip Sabonis, jis myliu pasakė tik du kartus savo žmonai, bet užtat kokie jie dabar yra galingi. Nu, bet tai kiekvienam savo. Ne, nu, tai gerai, aš sėdžiu tyliu, taigi nieko nepasakiau. Nu, tavo veido išaiškos. Nu, va, nesimato per radiją, nesimato mano veido išaiškos. Čia vyras pasirašė mums, rašo, aš galėčiau, jeigu man mergina patinka, jį myliu pasakyti per pirmą pasimatymą, bet žinau, kad tai gali atbaidyti, todėl visada tvardausi. Ar tave atbaidytų myliu per pirmą pasimatymą? Mane atbaidytų. Mane irgi atbaidytų. Mane atbaidytų. Nors aš mėgstu, kai sako, bet jo, kaip atbaidytų. Taip lengvai gali, ta prasme, vos neatrodo, čia toks žodis tikrai neturintis labai didelės vertės. Mes su vaikinu draugami jau beveik 2 metai, bet tik aš esu pasakiusi ir vis dar retkarčiais pakartoju, kad aš tave myliu, bet iš jo taip ir nesulaukiu. Liūdna, pasirašo Agnė. Liūdna tikrai. Čia rašo, aš esu iš tų, kur nemėgsta daug kartų kartot, kad myliu. Kada mes vienas kitam pasakėm šį dalyką, neprisimenu. Bet, kad mylim, pasakom labai retai, kad tas žodis neprarastų prasmės. Dažniausiai, kai veikiam kokį nors etapą, sudėtinga, pasirodom kartu, pabaigėm kažkokius sunkius darbus, o kai jaučiu, kad myliu, sakau per dažnai, tai nesakau. Žiūrėk, čia koks laiškas. Iš vyro išgirdau myliu tik po mano neištikimybės. Oi. Man atleido turbūt iš tikros meilės. Mano vyras per 7 metus man nėra pasakęs, kad myliu, aš to labai laukiu, tikrai. Net kai pagimdžiau, jam dukra nepasakė, kad myli, net vaikui to nėra pasakęs. Gerai, ir paskutinis laiškas labai gražus. Mes su vyru 12 metų kartu, kai kas kam pirmas pasakė, nebepamenu, bet dabar dažnai kartojam vienas kitą myliu. Nes toks jausmas, kad kuo toliau, tuo labiau įsimylime vienas kitą. Ir tikrai nesutinku su Silva, kad dažnai tai kartojančiai žodis netenka prasmės. Netenka prasmės jis tada, kai tu išties to nebejauti. O kai jauti, tai ir gera tai girdėti. Apie jausmus reikia kalbėti garsiai, tuo jie yra ir nuostabus. Jei man žmogus sakytų myliu tik po spalvinimo, tai man netrodytų labai nuoširdu. Tai galbūt būtų tik emocijų proveržis po gero sekso. Tai va, tai ačiū jums klausytojai už laiškus ir šiaip gražu yra sakyti, aš tave myliu, gal nereikia jau nuvalkyti, bet tikrai pasakyti tai garsiai savo. Aš manau, kad nuo širdžiai sakomas, aš tave myliu negali nusivalkyti. Tiesiog negali. Klausytai, mes jis mylim. Nepasakysi? Mes jis mylim.